kai būnama daro viską. Gydytojas Barkauskas, kai žiūri iš Kauno, masažuoja, tai čia, Vilniuje. O Amerikoje tai turim savo ir viskas. Paprasta, turnyruose yra masažys. O treneriu, taip pat atsiprašau. O treneriu, sakykit, jūs esat pagrindinis Richardo treneris. Ar jūs organizuojat tą vat, treniruočių procesą? 100%. Ir vienintelis. Ir tarkim, kai ir vyksta treniruotė, atsiprašau, dar pertruksiu, jau papildysiu, kai vyko Bolitieri akademijai treniruotės, ten ir pats Bolitieri dalyvavo. Ar viską organizavote jūs, ar tai yra vis dėlto jūs, nu, stovėti šiek tiek nuo šalių? Jo, paaiškinsiu šitą dalyką. Šiaip tai yra, jo, pagrindinis tas treneris, aš esu, bet va, kada tu treniruojas akademijoje ir tada, iš esmės visose akademijose ta, tokia pati sistema vaikra. Jeigu tu ateini ir paprastai tu ateini treniruoti teniso, tau duoda žaidėją, tarkim, Karlovičių duoda. Ir treniruoti organizuoja tas treneris, kurio žaidėjas turi aukštesnį reitingą. Ir mes dirbam tą, ką tuo metu nori dirbti jisai. Tai yra abibai. Jeigu mes gaunam žaidėją, tarkim, arba savo reitingą, arba biškį tik tai mažesnį, arba biškį mūsų aukštį, mes organizuojame šitą. O Bolitieris ateina dažnai pasitreniruotas, jis jam patarimus duoda, man patarimus duoda. Dabar, pavyzdžiui, daug kalbėjom su McNamara, pavyzdžiui, toks yra, nu, pasaulinio lygio žmogus, Lundgrenas, tai, kurie, su kuriais pastoviai bendrauji ir tu su jais treniruotė dalyvauji treniruotė. Ir tu nėra taip, kad ten tu tave pastatai kamputį, arba tu pastatai ką nors į kamputį ir tu sakai, ne, čia tau negalim. Taip nebūna, viskas vyksta iš esmės kartu. Tik tai visą pradžią, visą savo pagrindinį darbą duoda tas, kurio žaidėjas yra aukštesnio reikimo. Ir viskas. Tada vyksta. Nu, pavyzdžiui, man įdomu, nu, kokį patarimą Bolitieris gali duoti? Bolitieris duoda, pavyzdžiui, patarimą. Žinai, vat, kada tu muši iš kairės pusės, ta koja turi būti va tuo momentu čia. Ir tai yra toks patarimas, kad tu pradedi tą daryti, žiūri, iš tikrųjų taip ir yra. Arba sako, žinai ką, va tojimo vietoj, va pasitinka, nesvarbu. Tu, Federeriui, kuris lošia 30 metų ir pirmas pasaulyje 5 metai, jam pasako, girdi, žinai, va, tą smūgį darant biškį, reikia raketę padaryti ne taip, o biškį taip. Va. Jis su bliomučiu, iš tikrųjų daug geriau. Federeriui. Tai kiekvienas tas patarimas, kada tu, pavyzdžiui, su žaidėjai ilgus metus dirbi, arba kitas treneris tavo ateina, sako, girdi, man atrodo, va, biškį tas va, dadėtų jam prie išėjimo iš oro, tarkim, kamuoliukas truputį riešių bus daugiau jų. Tada tu žiūri, tu bandai, tau išeina, neišeina, ir tada tu dažniausiai būna taip, tu pasižiūri, iš tikrųjų padeda, veikia. Nu ir kaip atsikratyti seno, to jau iki automatizmo jaugusio įdės. Jieks ten nieko ten neatsikratyti nereikia. Tai viskas pradedi dirbti. Jo, pradedi dirbti. Ten labai niuansai mažai yra, ką reikia padaryti. Ten nėra taip, kad tau reikia raketę taip pasukti, ar taip reikia pasukti. Reikia va čia prie jūs, ne taip žaisti, bet truputį daug čia daugai ir viskas. Ir tu, čia jokių stebuklų nėra, čia visus tas pats yra. Yeah.